be a doctor and I can be a nurse. I think I see the problem, it's only gonna get worse. A little medication, just show me where it hurts. I need to rock it, baby, before your body bursts. Let me work it out, yeah. Let me work it out. Koks geras jos tembras. Wanna be your doctor. Labas. Sveiki. Kuo vardu, iš kur, papasakok šiek tiek. Kaunietė Marija, tu įkraustysi esi Klaipėdą. O tai va. Jau patinka. Aš žinau, su kuo aš, Marija, tave suporuosiu. Turiu neką mažesnę personą savo komandai. Ta prasme, suporuosit. Kitam etape pas mus tokios taisyklės. Nokautuose? Aš galvau... Dvikovose. Dvikovose. Nu, aš galvau, kad mes duetas būsim. Bet taip supratau, kad nors... Jis į tą projektą pataikė. Man vis dar stresas, aš nesusigaudau, kur esu čia, kas vyktų. Labai gerai, labai kiguosi. Kokia eina faina, eina savo. Iš tikrųjų, pradžiai galvojau, ne, nespausiu ne mano, kažkaip laukiu. Ir tada man tai atsisukau ir sakau, ar jinai pasidavė? Sakau, ar jinai pasidavė? Jis publikos paklauskite aš čia ir, I'm feel medicine. Va, ne, pasidavė. Ir tada atėjo porą taktų vėliau ir aš supratau, o, wow, nieko panašaus, jinai pasidavė. Ir atsirado kažkokia druskytė, nes prieš tai buvo toks cukriukas, dar tu ir dainuoji ten, gal tu nori cukriuko, gal tu man duok cukriuko. Ir tada aš galvoju, man tai čia biškį druskytės trūksta. Ir tada žiūriu, akuratinai man tą druskytę paduoda. Nu tai ką, ir va, ir viskas? Ir pati prašom, pas Gabrielę. Nu, iš tikrųjų, ne... O gal nori pridur, ką nors? Sako, pas Gabrielę, nu tai reinu tada. Nu, Marija, malonu. Nu, basutėm. Pagarba, paprasta, man patinka. Ačiū labai. Ačiū labai visiems uždėmesi. Dabar pažiūrėkit, su pedikiūru. Labai ne, čia ne pedikiūra, aš per šiam sekundžiu nudžiūstantis lakas čia buvo, va taip. Ir penkti pirštai nedudažyti, nes nesimatyti turėjo bateliuose. Wow. Čia vienu žodžiu mes... Laukia linksmas laikas. Aš tai turėjau užaugus, man viskas galima. Jau laukiu jūsų reportažą. Muzikiniam Kauno, beje, man tai. Jūs labai gerai ten varot. Įvyko tas pats kaip su Dovile ankstesnėse laidose, nes aš ją pasikviečiau savo komandą, irgi vienintelį atsisukau. Ir prasidėjo, o tu žinai, kas nei tokia? Ar bus labai įdomu? Kaip įdomu, kad į tavo komandą? Niekad nebūčiau pagalvojus, kad nei tiktų į tavo komandą ir taip toliau. Nu ir aš suprantu, kad čia kaip ir praeitam sezone aš turėjau nuotykių su tam tikrais dalyviais, taip ir bus šiais metais ir aš to labai džiaugiuosi. Wow! Pasakė ir išėjo. Tiesiog. Nespėjai pamatyti laidos? Žiūrėk visus pasirodymus Lietuvos balso YouTube kanale.